a drink or two, but it's not that easy. You saw me chatting with the girls at bar. Yeah, we all look pretty. Man, I'm not Smith. I will make you fall down on your knees, baby. I will make you fall down on your knees. Attention, a little girl, if you would have love, lot of love. Attention, a little girl, and you would have love, lot of love. Did you think that you could get me, boy? I keep dreaming. You thought I'd keep my own. Wait, not that first night. I will make you fall down on your knees, baby. I will make you fall down on your knees. Attention. Monika Linkytė. Puikus pasirodymas. Sveikinu, Monika. Keliaukime prie komisijos ir norėčiau pirmiausia kreiptis į Vytenį. Ar prikaustė jūsų dėmesį, Monika? Ne visada. Ne visada šį vakarą prikaustė man dėmesį. Šitas variantas sudėtingas labai. Aš matau, jinai čia galėjo parodyti savo dainavimo galimybes ir tą rodė. Ir man pasirodė, kai kur rodė formaliai. Ne taip jausdama, kaip iš tikrųjų, o stengiasi išdainuoti viską, ką ten buvo parašyta, ką jie sugalvojo, ką jie surepetavo. Man pasirodė šiandien kol kas šitas labai toks šiltas, šviežias reikalas. Čia dar nėra įdainuota, iš tikrųjų. Man taip pasirodė, Monikėlė, o kad tu turi gražų balsą ir gali daug padaryti gerų dalykų, tai tu jau tą įrodinėjai čia. Jūs vidinėje, man toks jausmas, kad nesipalaidavote. Jūs galbūt iš tikrųjų galvojate apie natas, kurias reikia išgauti, apie kažką, bet jums reikėjo tiesiog atsipalaiduoti. Būtumėte tiesiog atsipalaidavusi, būtumėte atsipalaidavusi ir mus, ir viskas būtų buvę geriau. Bet šiaip ar taip, iš tikrųjų šita versija yra įdomi ir ko gero, iš tikrųjų galima girti Viliją, kuri sukūrė dainą, kuri pasiduoda ir džiaziniai, ir rokiniai, ir tokia, ir kitokia versija. Iš tikrųjų įdomi, gera daina, kuri vėlgi viena iš tų nebereikalo taip ilgai išsilaikiusių šiame konkurse. Žodžiu, viskas buvo kaip ir gerai, tik šiek tiek labiau atsipalaiduoti ir tiek. Ačiū mūsų lietuviškai komisijai, kuri šiek tiek pakandžiojo Moniką. O kreipiamės į žiūrovus, primenam, kad Monikos numeris 03. Balsuokit už ją. Ir Arūnai, kas toliau mūsų scenoje?